Arūnai, trečią kartą šiemet įveikta Palanga, na kaip rungtynės šį kartą? Aš manau, užtikrintai rungtynės mums praėjo ir rezultatų patenkinti. Kuo galbūt skiriasi tos rungtynės nuo pirmų dviejų susitikimų su Palanga? Manau, šitos rungtynės buvo pačios lengviausios. Tikrai tikėjomės, kad didesnė kova duos Palanga, bet galbūt tai įtakojo jų mažas trumpas atsarginių suolelis. Kelionė, negaliu pasakyti, bet tikrai išpildėm daugumą dalykų tuos, kuriuos planavom. Šiandien komanda nepraleido įvarčio, tai turbūt vienas ne tik kad pergalė, bet ir tas dar yra malonus dalykas, ar ne? Treneris tai paminėjo, dėl to sutinku su tuo. Jau trečiadienį laukia Marijampolė Sūduva ir tada UEFA Europos lyga. Ar jau sukasi mintis apie Europą, ar dar kol kas tik tai Sūduva ir viskas? Kol kas tikrai tik pradžioj, gal kai ištraukė burtus porą trečią dienų, sukosi tos mintis, dabar jos truputį nusistumė, nes ir varžovas rimtas laukia. Ir tuo labiau mes žaisime toje aikštėje, kur ir planuojame su Kipru žaisti. Dėl to dvigubo nauda ir stiprus priešininkas ir tuo metu bus tai mūsų namų stadionas.